Treneri, dar tik neseniai buvo šnekėta, kad pradedamos programos Panevėžyje ir Šiauliuose įkurti sporto centrus ir ieškoti kelti meistriškumą jaunųjų krepšininkų. Ir štai dabar jau iš karto pajudėjo darbai. Kiek žinau, gegužės 6 ir gegužės 13 dieną prasideda atrankos vaikų. Kas ten bus ir kas laukia vaikų ir kas turėtų atvykti? Startuoja šitas projektas gegužės 6 dieną Panevėžio Raimundo Sargūno sporto gimnazijoje. Ir laukiame 2000 metų berniukų ir mergaičių. Jį atliks krepšinio federacijos paruoštus testus, kuriuos suderinam su sporto gimnazijomis. Ir žiūrėsime vaikų fizinį išsivystymą, jų žaidimo įgūdžius. Tiesiog bandom ieškoti papildomai gabių vaikų Lietuvoje, galbūt tie, kur nėra sporto mokyklių, arba kur jų norai yra dideli siekti aukštesnio meistriškumo ir jie norėtų atvykti į vieną iš sporto gimnazijų. Už savaitės, gegužės 13 dieną, toks pat projektas vyks toliau Šiaulių sporto gimnazijoje. Tenais kviečiame atvykti 2001 metų gimimo berniukus ir mergaites. Taip pat krepšinio federacija su Šiaulių sporto gimnazija vykdo lygiai tokį patį projektą. Ir tikimės, kad sporto gimnazijos ateityje sudarys pakankamai gerą konkurenciją didiesiam miestam ir būtent tai bus tokia galimybė iš mažesnių miestelių vaikam, kur jie pradeda lankyti krepšinio treniruotės pradinėse klasėse ir 9 klasė ryštasi toliau atvykti į sporto centrus gimnazijas, tobulinti savo sporto meistriškumą. Treneri, jūs nemažai bendravot su tom dviem gimnazijom. Kokios sąlygos laukia tų vaikų, kurie vis dėlto norėtų pasirinkti ten studijuoti, mokytis? Manyčiau, kad tikrai laukia geros sąlygos. Tai treniruočių bazė gera, matėm ir gyvenimo sąlygas, gyvena po du sportininkus kambaryje. Geros buitinės sąlygos, patyrę treneriai iš Panevėžio sporto mokyklos ir Šiaulių sporto mokyklos. Taip pat jie susitiks su pajėgiais krepšininkais, kur treniruosis kartu, galės kelti meistriškumą savo. Manyčiau, kad sąlygos tikrai yra geros jauniem žmonėm mokintis ir tobulinti pasirinktoje sporto šakoje. Kaip federacija stebės, tarkim, ar apskritai stebės tų jaunųjų krepšininkų tobulėjimą Šiauliuose ir Panevėžy? Labai tampriai bendrausime su sporto gimnazijų krepšinio treneriais. Tiesiog keisimės informaciją, kokie vaikai atvyko, kokie jų duomenys, kaip jie pasirodo varžybose, kaip žaidžia moksleivių lygoje, kuriuos galėtume pakviesti kaip kandidatais į įvairius federacijos projektus, kaip ir Lietuvos rinktinės. Taip pat dėsime daug pastangų, kad ir ten dirbantys treneriai tobulėtų ir matytume ateityje juos Lietuvos rinktinių trenerių štabuose.